Vilniaus Lietuvos ryto klubas ketvirtadienį Prienuose sužaidė pirmasias draugiškas rungtynes šį sezoną ir iškovojo nelengvą pergalę prieš svečius iš Vokietijos 71-66. Pirmoje rungtynių pusėje tarp komandų vyko itin atkakliai dvikova, o Lietuvos ryto krepšininkai į didžiąją pertrauką keliavo atsilikdami vienu tašku 37-38. Po didžiosios pertraukos Lietuvos ryto klubas padidino apsukas gynyboje, o du kamuolius per kėlinuką perėmęs Markas Karteris padėjo sostinės klubui įgyti 7 taškų pranašumą. Per lemiamas 10 minučių varžovai sugebėjo persverti rezultatą savo naudai, tačiau tolimą metimą pataikęs bei dar vieną kamuolį perėmęs Markas Karteris leido sostinės klubui perimti mačo iniciatyvą į savo rankas bei užtvirtinti pirmąją pergalę. Lietuvos ryto klubui Benas Medžinas ir Markas Karteris pelnė po 15 taškų, Robertas Karteris pridėjo 11, o Martynas Echodas 6. Na, pergalė visada svarbi, vien dėl to, kad ugdosi žaidėjų mentalitetas ir aišku, mes galėtume nurašyti kokybę ant to, kad mes šiuo metu daugiau laiko skiriam fiziniam pasiruošimui, bet vis tiek vyrai kovojo, mes vakar turim dvi stiprias treniruotės ir vis tiek jie šiandien ryte kovojo, pervargė, bet šitose sąlygose man nereikia, kad patikrinti, kas yra kovotojas, kas ne. Manau, kad tas pirmas testas nebuvo blogas ir aišku, dar žaidėjai toli nuo gero krepšinio, bet mes pirmą žingsnį padarėm, na, vėl treniruosim. Mes taisysim klaidas. Šiaip esu patenkintas mūsų. No, we still need some more work. I think fatigue was there on both teams. Training camp was tough. I feel like we have to work on our turnovers, protecting the ball a little better, making decisions faster, slowing down the game. It's part of my responsibility as a point guard, trying to get people settled, get them in positions, so we can make better plays and make better decisions with the ball. Overall, it wasn't bad. I think it was a pretty good first game, and we just got to build on it, get better.